Aš, Viktoras Pranckietis, prisiekiu. Prieš metus prisiekusiems ir darbą pradėjusiems Seimo nariams tautos meilė blėsta. Naujausios apklausos rodo, kad daugumai gyventojų nepatiko, kaip valstiečių dominuojamas Seimas dirbo pirmuosius metus. Galėčiau turbūt klausti, ar iš vis reikia tokius tyrimus dar daryti, jeigu jie 25 metus nesikeičia. Jie tiesiog, kiek tu besistengtum, vis tiek viskas vyksta taip, kaip buvo. Beviltiškai besijaučiantis Seimo pirmininkas sako, kad reputacijai kenkia skandalų gausa. Aš norėjau, kad tai pasikeistų, bet, žinot, atskiros skilutės skandina visą laivą. Tai va čia atskiri asmenys, matyta, reputacijai labai kenkia ir dėl to mes turėtume prisimti asmeninės atsakomybės labai daug, kiekvienas Seimo narys. Ar galite vardinti, kas skandina tą laivą? Papunkčiui. Visos apkaltos, visi skandalai. Šiuo metu apie apkaltą Seime svarstoma net 4 parlamentarams. Socialdemokratui Mindaugui Bašiui dėl prorusiškų ryšių, tvarkiečiui Kęstučiui Pūkui dėl seksualinio priekabiavimo, socialdemokratui Artūrui Skardžiui dėl įtartinų interesų energetikoje, o konservatoriui Vytautui Juozapaičiui dėl koncertinės veiklos. Taip aš laiminga. Pati palikti Seimą spėjo valstiečių atstovė Greta Kildišinė, po įtarimais apaugusių jo santykių su valstiečių lyderiu Ramūnu Karbauskiu. Sekantis klausimas. Seime šiemet neapsieita ir be teisėsaugos dėmesio. Įtarimų korupcija sulaukė Liberalų sąjūdis ir Darbo partija. Anksčiau įtarimai pateikti Tvarkai ir Teisingumui. Vis dėlto kalbintiems žmonėms rūpi ne tik skandalai, bet ir ekonominė gerovė. Jie daugiau rėjosi, negu dirbo. Blogai! Aš nieko daugiau negirdžiu. Po naujų metų ta Karbauskis aimanavo su tą mėlužę savo. Dabar tie pravertautojai, ar kaip jie vadinasi, nu, kada jie dirba, sakykit, Seimas, kada jie dirba? Nu, net taip greitai nieko nepadarys. Nes reikia laiko, reikia susikalbėjimo, vienas kitą supratį. Prastai. Kodėl? O kaip jūs manot, kodėl? Tiek skandalų, jokių perspektyvų į ateičį. Liūdna. Jokio rezultato mes pakol kas nematom. Manau, kad iš tikrųjų viskas taip slenka įprasta vaga, niekas per daug nesikeičia. Žmonės kalba, kad euras labai padidina kainas ir tai yra tiesa. Tai vat lyginant pagal tai tikriausiai yra pablogėjimas. Turbūt dalis žmonių turi nepagristus lūkesčius, kurie susiję su Seimo veikla. Jie tikisi, kad politikai dažniau sutars, mažiau ginčysis, bet demokratiniai politikoje nereikėtų tikėtis, kad opozicija pritars pozicijos teikiamiems siūlymam ir kad nebus ginčių. Sociologai sako, kad tikėtis didesnių Seimo reitingų gana sunku. Esą prastai vertinti savo išrinktuosius įprasta daugelyje šalių. Nėra išskirtinis, nei bloga, nei gera pusė. Galbūt blogiausi vertinimai buvo ekonominės krizės metu. Švedija, Danija, Suomija, taip pat Vokietija, Austrija, Liuksemburgas, tos šalis savo parlamentus myli. Blogiau negu Lietuva, šį pavasarį bent jau, tai buvo Čekijoje ir Graikijoje, kur mažiau pasitikėjo savo parlamentais. Daugelio labai rinkėjų lūkesčiai, kurie aišku buvo nepamatuoti, buvo aišku jau tuo metu per rinkimus, kad jie lūkesčiai nepamatuoti, kad jie vis dėlto sužlugo taip greitai. Ir ačiū Dievui, vadinasi, vis dėlto nemaža mūsų rinkėjų dalis vis dėlto sugeba, taip sakant, atgauti protą, atgauti kritišką mąstyseną, tik gaila, kad jau palaiko, gaila, kad per rinkimus vis dėlto jie elgėsi avantiūristiškai. Seimo valdantieji giriasi priimtais alkoholio ribojimais, urėdijų reforma ir darbo kodeksu. Tačiau kritikos sulaukia dėl didėjančios emigracijos ir socialinės atskirties. Reporteriai Kristina Ragauskinė ir Artūras Paknys.